tonight. Where did my love go? Santa. Yeah. I'm waiting for him, but he's nowhere inside. And all of the presents are still by the tree. Yeah. Yes, he's back. Būtum parašęs, būčiau pasiemęs. Lazdą? Aš šaibą turiu, man atrodo. Tai kaukės nereikia. Juk čia sportas. O kai sportuoji, nereikia kaukės laukė. Jeigu taip fiksuoja jie. Rokas įkėlė vakar YouTube video ir čia va jo YouTube kanalas, kuris vadinasi Roka Jova. Ir ten pirmasis First on the Ice. Aš vakar buvau sėmęs iki pat 3 vargau, tai galvoju šiandien the last time. Kad... Pats pirmas buvo ant ledo. Tu gal ir pirmas, bet pavyzdžiui Simonas Dailidės jau 4 dienas atgal. Jau čia žinėjo 6 cemų. Prie Vilniaus. Ja? Jo. Nu, bet čia nais niekas dar nečia. Čia jo, tu pirmas pramušiai. Aš čia nais pirmas pramušiau. O, skilnė. Aš čia nais pirmas pramušiau prieš 2 metus. 2018 metais. Tai irgi buvo 5-4 cm ir pirmas atėjau. Buvo čistas ledukas. Kaip fainai. Jėga. Bet viskas. Čia jau paskutinis ledas, nes šiandien bus pliusinė temperatūra. Pradės jisai jau lydytis kartu su sniegu ir nieko gero. Ane Jovaiša. Ką? Sakau, the last ice. Šiandien. Turbūt. Šiais metais, kad tikrai. Sakai? Lemba, aš tikiuosi, kad... Aš manau, dar bus ledo. Šiais metais? Jo. Ja, manau, ten dubatei oras. Ai, nu šiais metais tik kalbėki naujako, ne? Jo. Sausio vasarį, nu blem, reikia tikėtis, kad būtų. Nu, aš jau manau, sausio vasarį dar turėtų būti. Nes kogas nuvažiuos kitaip. Davai, pataik į vartus pas mane. Tai judesi buvo. Čia prie šitų tos raudonos ir
Tu tai iš viso dar nesimato. Jo. Apakina. Kas ir yra? Ne, bet tos raudonos, tai čia jis šitą tvarką. Aš taip palikčiau. Ką? Bumbulai? Tai dar tėvas esi, dar tas aplink. O, čia klasika. Omnitel. Prieš Kristo. Bam, bam, bam. Čia Soviet Union. Soviet Union. O. Prastai praeitais metais papuošė netgi todėl šūdni metai ir buvo. Korona, mirtis, karantinai. O tai palauk, kaip praeitais metais papuošėt? Aš jau, nu, tikrai ne taip. Jo. Ir eglį paprastai nebuvo. Nors man buvo tik tėdis puošė. Bet... tėdis nepersistengė. Tėdis nelabai persistengė su eglės puošimu. Ho, ho, ho. Ir vis dar nesilaikom kojų. Amžinai girtas. Tai jau bus du tokio, kad... Nestovi. Mini pūkas. Nu tas stik... O, ho, ho, ho. Bus gerai. Savas galėtų seniai neužstot. Čia kombo bus. Čia pas mus nieko tokio seglės nėra buvę. Čia už visą gyvenimą. Ho, ho, ho. Senio barzda šviečia. Gal nesupleškės. Nu, super. Kenis gražiai papuoštas. Tai šiaip tais norėčiau labai padėkoti Kalėdų eglei. Yra toks Facebook'e puslapis, kurie man ir padovanojo šitą eglutę. Šiaip smagu, mes niekad turbūt nesam turėję namuose gyvos eglės. Šiuo atveju Kenis. Kažkaip visą laiką pirkdavom tą nukirstą, bet smagu tai, kad nu, paskui po švenčių atiduosim senelį. Senelis sodė kėmė pasisodins ir bus tas kenio testinumas. Tai pridėsiu šiaip jų Facebook'ą po video aprašymę, tai kas norės galės užsisukti. Vis tiek dar iki Kalėdų yra laiko, tai dar kenių yra. O ne senolį. O, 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 o. Nu ir kaip žadėjau, jūsų klausimai, klausimų daug, apie 140, tiek turbūt nepavyks atsakyti, bet varau iš eilės. Ovidijus Taparauskas klausė, klausimas iš ko tu pragyveni, jugi nedirbi. Ir dar klausimas, kiek uždirbi iš YouTube'ės. Tas va, nedirbi ir uždirbi. Tai, ta prasme, kaip tai nedirbu? Kai Ovidijo pavloginsi savaitę, mėnesį, pusę metų, metus, ir tada aš tavęs užklausiu tavo paties klausimą. Gedas V klausė, jei keliautum į Marsą pusantrų 1,5 metų, metams, pusantriems metams, ką pasimtum su savim, tai gali būti du daiktai ir vienas žmogus. Jeigu žmogus, tai net nežinau. Tikrai nežinau, jeigu žmogus. O daiktai... ką čia iš daiktų? Kamera ir kompiuterį. Klausimas, ar Tadas Sim klausė, ar negaila pinigus leisti kambariui, buičiai, kai namie būni mažiau negu kelionėse. Na, išvelkime ir kitas perspektyvas mano kambario. Mano kambarys yra mano ofisas. Aš jame kuriu vlogus, jame sėdžiu, medituoju, galvoju, strateguoju. Tai aš labai šiaip vertinu savo kambarį, tokią kaip kūrybinę erdvę. Ir man ją investuoti, tai yra tas pats lyg duoti kažkokio daugiau peno ateities vlogams.
pačiai tai kūrybai, savo tai vizijai, kaip norėčiau atrodytų, kad mano ofisas kaip atrodytų, ta studija, tai ne, man savo kambariu negaila eurų. Vis tiek, aš jame labai sąlyginai vis tiek daug praleidžiu savo gyvenimą. Ingrida Judeikienė klausė, kiek įsivaizduoji, kad per savo gyvenimą įgyvendinsi kelionių. Pff, nežinau, ta prasme, įsivaizduoju, kad norėčiau daug ir aš jau daug ir susiplanavęs mintysi, bet tu niekad nežinai, kas tavęs laukia sekančią minutę ar už kiekvieno kampo. Ta, kada laukia tavęs mirtis, ar trauma, ar kažkokia nesėkmė, ar kažkokia tragedija gyvenime, kuri tave gali sustabdyti nuo tų kelionių. Tai negaliu atsakyti šitą klausimą. Jaunatis SS klausė, kodėl keliauji vienas, gal draugų neturi, xddddd. Na, šiaip jie atvirai, tai jo, daug draugų neturiu. Tai čia toksai nelabai linksmas atsakymas, bet tas yra faktas. O keliauju vienas, nes man patinka visus savo iššūkius įgyvendinti vienam, ant savo pečių turėti atsakomybę. Ir aš kai gyvendinu kelionę vienas, aš tada priskaitau, kad tai buvo kelionė, o ne atostogos. Aš jau daug tai kartų esu kartojęs, bet aš kai keliauju vienas, aš pajuntu, kad tai tikrai buvo kelionė. Nebe atostogos. Atostogos yra, kai tu keliauji keliesi. Kai keliauji keliesi, atsakomybė dalinasi, iššūkis dingsta. Atostogos. Tokia yra mano filosofija. Tai va, dar biškį grįžtant prie mano sekmadienio, kuris labai drastiškai artėja. Visgi nusprendėm, kad reikėtų plokštės nudažyti tada, kai jas jau prisuksim prie lubų. Tai plokščių dabar nedažau. Profiliai atėjo. Tiek kampiniai, tiek palei kraštą, kurie montuosis. Taip pat ir izoliacinė juosta. Įrankiai, šukos, viskas paruošta luboms iš dalies. Dabar dar užsipirkau maišą visą. Čianais, ko reikės, tai sekmadienį pasiruošta. O čia senelio žemėlapiai, kuriuos jisai lijavo, smaikstė per tą laikotarpį, kol aš plaukiau Dunojumi. Startas, gražiai. Tai šitas visas atsiras pas mane ant sienos. Cool Dzaukeris. Du kartus išėlės pavadinimas toks YouTube'o. Ok. Klausia, kada 3 dienos miške. Atsakymas arba iki kalėdų, arba iki naujųjų. Bet šiais metais bus. Dainius Bitinas klausia, padaryk vlog, kaip dar judi po tiek laiko. Čia, kaip suprantu, kalba eina apie karate, apie kovos menus. Tai, nu, kad nelabai su kuom yra pajudėti, salės uždarytos. Nu, privėt. Direktoriu, mes netoli tavęs, o ten, supratau, aš esu kur pastatyta, jau čia užsupsim iki tavęs. Tai jo, atvarykit, aš jau baiginėjau valgyt. Nu, va, biškį turiu draugų, atvažiuoja. Ignas Ramanauskas klausė, ar nenori apsitvarkyti kambario. Na, man patinka taip, kaip jisai yra, jisai nėra labai netvarkingas, tiesiog aš daug ką daiktų, kuriuos naudoju, montuoju ant sienos. Ir man tai patinka užpildyti savo kambario erdvę, kad netrodytų tipinis kambarys, kaip pas daugelį būna, kad pliko sienos man pliko sienos nesukuria fantazijos vlogų kūrybai, o kai aš turiu sienas visas užpildytas, aš pasižiūriu, galiu apie tą pagalvoti, aną pagalvoti, man idėjos daugiau generuojasi, tai man patinka turėti va tokį kambarį. Modestas klausė, jeigu Čilėje tai nebus wild camp, kažkur kas kart apsistosi, kas liečia apsistojimą Čilėje, kaip aš norėčiau tą įgyvendinti kelionę, kad kelionė tarkim 3 mėnesiai, pati šalis yra labai ilga, bet siaura. Ir toje šalyje aš norėčiau pakeisti kokias 4, gal net 5 gyvenamąsias vietas. Vadinasi, vienoje vietoje apsistoju,
aš aplink ją jau būnu susidėliojęs taškus, ugnikalnius, lankytinas vietas, paplūdimius, šventyklas, viską, ką noriu aplankyti. Tenais taip keliauju su motoroleriu, nežinau, savaitę, dvi savaitės, tris savaitės. Kai grubiai kažkur įkopiu, kur man reikia, pamatau, ką aš noriu pamatyti, aš keičiu gyvenamąją vietą ir panašiu principu taip keliauju aplink tą vietą. Ir taip kokias keturias vietovės, šalis didelė, aš negaliu iš vienos vietos keliauti su motoroleriu, ypač tokius didelius atstumus, ten tūkstančiai kilometrų, tai nu truputį nerealu. Tai aš norėčiau va taip pakombinuoti savo gyvenamąją vietą ir manau gautųsi tokia visai spalvota kelionė, galima ir taip įvardinti. Tai tokia yra idėja, nežinau, manau tai yra visai optimalu. Ar nebusiu Lukas Garšanikovas klausė, ar nebusiu savo gyvybę leistis į tokią kelionę? Tikrai ne. Visą laiką sakau, jeigu darai tai, ką myli, ir jeigu netyčia žūtum per tą veiklą, nu tai nėra taip ir blogai. Tiesiog žuvai dėl to, kad darai tai, ką myli. Tai tikrai nėra taip blogai. Eimis klausė, ar nežadi įsigyti kokio nors gyvūno. Ne. Šitą terą, kurią mes palaidojom prieš gerą savaitę. Ten buvo senelių šuo. Ne mano šeimino senelių. Aš nelinkęs turėti augintinio, nežinau, man tai per didelė atsakomybė. O aš vengiu nuo atsakomybių, plus mano gyvenimo būdas nelabai irgi paveža tą turėjimą augintinio, tai ne. Tai va, turiu eiti, draugai atvažiavo aplankyti, nu, okei. Okay. Tai kol kas tiek klausimų, ačiū už klausimus. Sekančius kelis pabandysiu atsakyti rytoj ir smatysime taip pat rytoj. Čiau.